Labas mielosios, malonu kiekvieną iš jūsų štai čia matyti. Jūs esate Zizas Fit sveikatingumo grupė ir šiandien mes artimiausią valandą su jumis praleisim labai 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 naudingai. Šiandien su jumis kalbėsim vienas svarbiausių temų, kai mes kalbam apie tai, jog norėtume mes būti šiek tiek sveikesni, sveikatingumo linkme norėtum šiek tiek daugiau įdėti, tai mes privalom, žinokit, tada kalbėti su jumis ir apie miegą. Nes trečdalį savo gyvenimo, įsivaizduokit, mes pragyvenam, nu pavyzdžiui, 90 metų su dabartinė medicina ir su dabartiniam žiniom. Beje, ačiū, kad jūs esat šitoj grupėje, kad jūs domite sveikata, kad jūs sveikatinatės kartu su mumis, tai mus skatina daryti kuo daugiau tokių video, treniruočių, maratonų, seminarų ir viso kito. Kuo daugiau jūs turite žinių, tuo yra didesnė tikimybė, kad jūs tas žinias panaudosite ir pragyvensite ilgiau ir sveikiau. Įsivaizduokim, kad jūs, pavyzdžiui, pragyvensite iki 90 metų. Labai gražiai, viskas galvoje pas jūs bus su kūnu, viskas galvoje bus su galva, jokių Alzheimerių, visų kitų ligų, Parkinsonų ir taip toliau, taip sakant, Ir įsivaizduokit, trečdalį iš jų, 30 metų iš 90 metų jūs pramiegosit. Tai yra labai svarbu. Labai svarbus yra miegas. Ir miegas yra svarbus ne tam, kad tiesiog pamiegoti ir viskas, kažkaip praleis laiką, panaktinėti, praleisti tą naktį, kad greičiau išauštų rytas ir kažką vėl pradėti veikti, kažkur važiuoti ir taip toliau. Ne, miegas mums reikalingas. Šiandien mes su jumis sužinosim, kas yra miegas, kam jis reikalingas, kokios yra stadijos ir duosiu jums 10 praktinių patarimų, kaip išsimiegoti jums ir jūsų šeimos nariams. Tai yra praktiniai patarimai, kuriuos kiekvienas ir kiekviena iš jūsų galės pritaikyti savo gyvenime. Aš su jumis noriu kuo greičiau viską tai praeikti ir pasidalinti šią medžiagą, nes jūsų kiekviena minutė yra labai jums svarbi. Aš gerbiu jumise tai, nes nieko nelaukdami iš karto pradeda. Visų pirma, kam reikalingas miegas? Miegas reikalingas tiesiog gyvenimui. Kada žmonės galvoja, kad tada, kada mes miegam, mūsų smegenys ilsisi? Ne. Ilsisi mūsų kūnas. Bet ilsisi vien dėl to, kad jisai nejuda. Nu, beveik nejuda. Ane? Bet mūsų smegenys, jos dirba ir dirba labai, labai, labai intensyviai. Labai intensyviai. Mūsų smegenys miego metu visą mūsų paimtą dienos metu informaciją tiesiog sudeda į lentynėlės. Ilgalaikiai atsiminimai, trumpalaikiai prisiminimai, čia svarbu, čia nesvarbu, čia įsiminti, čia pamiršti. Savotiška defragmentacija įvyksta jūsų smegenų. Tai yra itin svarbu. Plius, gaminasi visi hormonai, atsistato jūsų organizmas, deginasi riebalas, taip, riebalai deginasi naktį, atsistato jūsų raumenis, jūs tvirtėjat, jūs atgaunat jėgas, kad sekančią dieną pabudus jūs galėtumėt vėl versti kalnus. Taigi miegas reikalingas gyvenimui. Ne kažkam kitam, reikalingas gyvenimui. Žodis gyvenimas mano akise atrodo taip, kaip mažumoj akise. Ką turiu minį? Daugelis žmonių galvoja, gyvenimas tai yra savotiškas egzistavimas. Jie painio šitas dvi savokas. Ne? Egzistavimas ir gyvenimas. Egzistavimas tai yra atsikelti, nenorėti eiti į darbą, nes jis yra nemėgiamas. Nenorėti grįžti namo, nes jis nieko nėra, arba laukia tie žmonės, su kuriais tu nenori būti. Tai yra egzistavimas. Gyvenimas tada, kada tu lauki pirmadienio, nes tu eini į mėgiamą darbą. Arba dabar tu atsibundi, atidarai kompą ir dirbi nuotoliniu būdu, bet mėgiamą darbą. Čia yra gyvenimas. Kada tu bendrauji su žmonėmis, kurie jums yra malonūs, įdomus ir jūs norit su jais praleisti laiką. Štai čia yra gyvenimas. Kada jūs turite laisvę judėti, daryti pritupimus, šuoliukus, bėgti, kopti, minti dviratį, pažaisti su vaikais, pasižiūrėti mėgiamą filmą, serialą, medžiagą, seminarą, bet kas. Čia yra gyvenimas, čia yra neegzistavimas. Dauguma žmonių egzistuoja, jūs šitoje grupėje, aš labai tikiuosi, kad jūs iš tikrųjų gyvenat ir, kaip sakoma, kvepuojate pilnais plaučiais. Taigi, yra trys žmogaus būsenos. Numirs vienas, tai yra žvalumas. Mes esam su jumis dabar žvalūs. Aš jums transliuoju, jūs klausote, žiūrite, įsimenat ir taip toliau, mokotės. Yra greitas miegas, yra lėtas miegas. Yra tik tai trys stadijos žmogaus. Žvalumas. Greitas miegas, lėtas miegas. Pasižiūrėkime į miego fazės. Tai yra itin svarbu tam, kad maždaug jūs suprastumėt, kas yra tas miegas. Taigi miego fazės yra lėtas miegas, viena iš fazių, ane? Tai vadinama non-REM stadija. N1, M2, N3, netaip svarbu jums tą suprasti. Turėkite omeny, kad lėto miego metu jūsų vyzdžiai nejuda. Jūs vat miegat ir jūsų vyzdžiai niekaip nejuda. Būna, žinot, pamatot savo artimą žmogų, kaip jisai vat miega ir atrodo kažkur juda kažkur. Čia, žinokit, jau yra ne lėtas miegas, o tai yra jau greitas miegas. Greitasis miegas tai yra REM stadija. Vienos tokios fazės trukmė
yra maždaug 90 minučių. Maždaug 90 minučių lėtas miegas, greitas miegas. Vat maždaug štai taip koreliuojasi mūsų stadijos. Ir maždaug per naktį mums reikia tam, kad pilnai išsimiegot, reikia nuo 4 iki 5 tokių fazių. Jeigu mes paimsim 5 fazės po 1,5 valandos, mes maždaug gausim 7-8 valandas gero miego. Matthew Walker savo knygoje, kodėl mes miegame, pasiskaitykit, būtinai labai įdomi knyga, labai didelė, bet labai įdomi knyga, sako, jog mes negalim miegoti kreditu. Mes negalim 5 dienas per savaitę išmiegoti 5-6 valandas, savaitgalį išmiegoti 12 valandų, viską sudėti, padalinti iš 7 dienų ir bus 8 valandas. Ne, taip negalima. Bet vieną dieną jis patarė 7 valandas per parą miegoti. Pasistengkit tai padaryti. Non-REM stadija, lėtas miegas, tai reiškia vėžiai nejuda. Kas tada vyksta mūsų organizme? Mūsų organizmas tada atsistato fiziškai, gaminasi įvairūs hormonai, tai yra vyriški hormonai, moteriški hormonai, absoliučiai visi hormonai gaminasi būtent šios stadijos metu. Ir mums yra labai sunku pabusti. Tai yra gili naktis, mums labai sunku yra pabusti. Žinot, būna, atrodo miegi, atrodo yra 8 valanda ryto, bet jūs kažkas pažadina ir jūs negalite atsibusti. Blemba, kas dedasi, galva su... Kodėl tai vyksta? Atrodo 8 valandos ryto, atrodo išmiegojot, pavyzdžiui, 8 valandas, ne? Tiesiog jūs pažadino tam tikroj non-REM stadijoje, lėto miego stadijoje, kada jūs labai, labai, labai giliai miegojot. Tas yra svarbu. Po to REM stadija arba greitas miegas, kada jau jūsų vėžiai juda. Jūsų kūnas pilnai paralyžiuotas. Ta prasme, jisai yra pilnai paralyžiuotas, jūs negalite judinti, jisai viskas. Jūs vat, bam. Ir jūsų tik tai vyžiai juda. Viskas. Jūsų kūnas yra pilnai paralyžiuotas. Tai yra greito miego stadija. Mes įsimename. Šitos miego stadijos metu mes įsimenam dalykus. Neatsistatom fiziškai, bet mes įsimenam dalykus. Dienos metu jūs sužinojate, pavyzdžiui, šiandien naktį, jūs įsiminsit, ką jūs girdėjote šio seminaro metu. Vat būtent REM stadijos metu, greito miego stadijos metu, jūsų smegenys įsimins šitą informaciją, kurią aš jums dabar transliuoju. Ir dar vienas dalykas, ką daro, tai greito miego metu, REM stadijos metu, mums yra lengva pabūsti. Yra tam tikrai tokie žadintuvai, išmano žadintuvai, jie klausosi jūsų, ar jūs judot ar ne, ir jūs pažadina tada tik tai greito miego metu. Tada jūs lengviau pabundat. Atrodo, op, pliam, atrodo ir 5 ryto atsibūdot, kažkas pažadino, bet op, iš karto galite kažką daryti. Kodėl? Todėl, kad pažadino tinkamos miego stadijos metu. Judam prie pagrindinės užduoties, tai yra 10 patarimų kokybiškam miegui. Patarimas numeris 1. 1 valanda iki miego jokios dirbtinos šviesos. Balta spalva arba netgi mėlynesnė spalva, kur yra daugiau kelvinų, jeigu kažkas suprantat, tai skaičiuojamas būtent šviesumas. O dabar, pavyzdžiui, yra labai balta šviesa į mane nukreipta tam, kad apšvietimas būtų geras ir kad būtų šviesu gražu, kad jūs mane matytumėt. Prieš miegą tokios šviesos niekada nejungit. Prieš miegą mėlynos šviesos irgi negalima jungti. Pavyzdys, jeigu jūs įsirengiate į butą ir galvojat, bleba, man reikia daugiau šviesos ir vietoj paprastų lempučių, atrodo tos geltonos spalvos lempučių, jūs privarysit labai baltos arba mėlynos spalvos, jūsų smegenys to neišneš. Mėlyna spalva arba labai balta spalva smegenims duoda signalą, tai yra budrumas. Mes privalome būti budrus, jūs niekada neužmigsit. Labai didelė klaida, pavyzdžiui, miegamajame daryti labai baltos šviesos arba labai daug šviesos. Smegenys nesupranta, jums tada reikia išjunginėti kokį pusvalandį iki miego, valandą iki miego, visą tą baltą šviesą, tam, kad jūsų organizmas priprastų. Suprastu, budrumo stadija mums nereikalinga, mes galime atsipalaiduoti. Patarimas numeris 2. 1 valandą iki miego, kaip minimum, mes mažinam stresą, mes pamirštam darbus. Supraskite vieną paprastą dalyką. Jeigu jūs pradėsite skaityti elektroninius laiškus, su darbai susijusius čatus ar kitus susirašinėjimus arba kitus dalykus, kurie yra susiję su darbu, maždaug 10-11 valandą vakaro, supraskite, kad šitos problemos, apie ką jūs dabar perskaitėt, pavyzdžiui, elektroninį laiškę, jūs dabar turbūt neišspręsit. Bet garantuoju, kad jūs suvarysit savo nuotaiką, jūs prastai miegosit, atsibusit su ta problema jūsų mintyse galvoj ir jau su prasta nuotaika eisit ir spręsit šią problemą. Neišspręsit per naktį miegodami problemos, todėl jums apie ją netgi nereikėtų žinoti. 1 valandą prieš miegą, telefonas, kompiuteris, reikalai darbiniai, bam, į šoną. Jūs atsipalaiduojat. Leiskit jūsų smegenims atsipalaiduot ir tinkamai išsimiegoti, atsistatyti, kad sekančią dieną tom problemom iš karto duoti, kaip sakoma,
po uodegą ir viską išspręsti. Patarimas numeris 3, kaip gerai išsimiegoti. Jeigu ten mes, sakykime, kalbėjome apie tai, kad apie darbą vieną valandą, tai jeigu jūs dar geriau norėtumėte išsimiegoti, tai jūs ir turinį privalot sufiltruoti, ir dar ir darbinius reikalus. Ką turiu omeny? Aš jums rekomenduočiau ne tik nežiūrėti darbo reikalų, bet dar ir filtruoti tą turinį, kurį jūs žiūrit prieš pat miegą. Pavyzdžiui, nežiūrėkit kažko labai juokingo, nežiūrėkit kažko labai tragiško, nežiūrėkit melodramų, kur jūsų jausmai virs. Kodėl? Todėl, kad, įsivaizduokit, jūs žiūrit 12 valandą nakties, pasižiūrit filmą, pabaiga, melodrama, ten šuniukas mirė, kažkas mirė, jūs verkiat ir išjungia televizorių ir tipas, miegoti einam. Ne, jūsų smegenys sako, pala, pas mus yra pliūpsnis emocijų, apie kokį miegą mes kalbam, mes dabar nemiegosim. Mes dabar nagrinėsim, ką padarė tas veikėjas. Arba prižengsit, įsijungsit stand-upą kokį nors, ne prieš miegą, bam, pasibaigė, 12 nakties, pam, išjungė teliką arba planšetą, kompą, nu dabar miegosim. Ne, jūsų smegenys sakys, palauk, tai mes dabar žvengiam, tai aš nenoriu miegoti, davai dar žiūrim. Filtruojam ir darbinius reikalus, ir turinį, kurį vartojam prieš pat miegą, 1-2 valandas prieš miegą kaip minimum. Ketvirtas patarimas skamba taip. 3 valandas iki miego paskutinį kartą valgom. Neprisivalgykit nakčiai. Tada, kada mes prisivalgom nakčiai, mūsų organizmas sako, berniuk ir mergit, dabar tai aš miegoti nenoriu, dabar tai aš noriu virškinti. Kad nesuvalgyk kažko riebaus, nu tai žinok, paimsiu aš daug energijos iš tavo organizmo ir aš virškinsiu. Sunkumas pilve bus, visi, kaip sakoma, privalumai, visi pliusai. Pavalgykit 3 valandas paskutinį kartą prieš miegą, maždaug 3 valandas prieš pat miegą. Ir pavalgykit kažko lengvesnio. Baltymai plus daržovės, pavyzdžiui. Plus gerieji riebalai. Nu, pavyzdžiui, žuvis plus daržovės, vištiena plus daržovės, kiaušiniai plus daržovės, plus avokadas. Kažkas tokio. Lengvesnio. Baltymas plus daržovės, visai yra gerai virškinama. Kaip tik hormonams atsistatyti nakčiai padėsit, viskas bus super ir nejausit kažkokio tai sunkumo. Patarimas numeris 5. Užtraukiam užuolaidas. Suprantat, mūsų organizmas jisai labai labai protingas. Labai protingas. Ir netgi kada mes užsimerkiam, tai nereiškia, kad jeigu mes nematom, mūsų organizmas nesupranta, kas vyksta. Jisai supranta, kad dabar į mane nukreipta yra šviesa iš čia, iš ten ateina šviesa. Tai reiškia, mūsų organizmas tą supranta. Kada mūsų organizmas supranta, kad kambary nėra tamsos, mūsų organizmas nepadarys vieno dalyko. Jisai neišskirs melatonino. Melatoninas tai yra tokia medžiaga, kuri sako mūsų organizmui, o super, davai miegam, davai gerai išsimiegam, padedam išsimiegoti. Melatoninas padeda jums išsimiegoti. Bet yra jo viena labai keista savybė. Jūsų organizmas išskiria šitos medžiagos, šito melatonino, tik tai tada jūs gal ir miegosit prie tokios arba tokios šviesos, kaip dabar su užmirktom akim, jūs miegosit, bet ne taip giliai, ne taip gerai, ne taip greitai išsimiegosit, kaip padarytume tai, jeigu būtų visiška tamsa. Kodėl, pavyzdžiui, yra žmonės, kurie užsideda tokią ant akių kaukę, ane? Tamsia, neperšviečiama kaukė, kad smegenys mūsų suprastų, čia yra tamsu. Davai išskiria melatonino ir išsimiegam. Ypatingai su vaikais atkreipkite dėmesį. Jeigu turit vaikų, vaikams visada darykite labai didelę tamsą, padarykite labai tamsų kambarį. Kada jis eina miegoti, užuolaidos užtrauktos, jokių kažkokių naktinių šviestuvų, jokių nesąmonių, jokių tenais telefonų, prie galvos ypatingai, nebent ten, nežinau, airplane mode pas jūsų įjungtas ir taip toliau. Nereikia jam ten jokių spindulių. Ir kvaila būtų galvoti, jeigu kad Wi-Fi'us, telefonas, jokios spinduliuotės nedaro. Mažiem vaikam tikrai to nereikia. Ir padarykit tamsų kambarį, kad jūsų vaikas miegotų, kad jo organizmas išskirtų to melatonino ir jis gerai išsimiegotų ir būtų kitą dieną žvalus, užaugęs, kaip sakome, nes organizmas auga, atsistato ir auga naktį, be miegant. Patarimas numeris 6, kaip gerai išsimiegoti. Lovoje jūs privalot miegoti, nu arba seksu užsimėti. Nu čia jau kaip norit, kur galit seksu užsimėti ne tik lovoje, bet lovoje tik tai miegas. Jokių čia kompų, jokių susirašinėjimų, jokių šitų dalykų. Knyga galbūt ir geltonesnė šviesa. Taip. Ir taip netgi padeda, kai kada užmigti, ne? Knyga, jau, super. Kompai, iš kompo skaityti knygų, iš planšečių skaityti knygų, ten, kur yra mėlyna balta šviesa, tai yra prastas variantas. Jeigu jūs norit giliai, gerai, kokybiškai išmiegoti, bent jau tada per 6 valandas, tai patikėkit, jums reikia kompą, darbus, kompus, kompiuterius, planšetus, viską palikti jau kitam kambarį ir į lovą su savim nesitempti. Tada jūs organizmas supranta, tai mes dabar nedirbsim, dabar galim iš tikrųjų galbūt ir pasnaust ir kažkaip bam, ir įkrentam į miego fazes.
Septintas patarimas - kaip kokybiškai išsimiegoti. Organizmas yra kaip robotas. Kada jam reikalingas, organizmui reikalingas labai režimas, jam labai reikalinga apsauga, saugumas. Kada jūs organizmui sakot, žiūrėk, nuo šiol mes valgysim pusryčius, pietus, vakarienę ir dar tarp jų, pavyzdžiui, turėsim 2-3 užkandžius, maždaug tuo pačiu metu visada. Jūs organizmas po kelių savaičių sakys, o, faina. Tai man nereikia tiek daug streso, mums nereikia tiek daug streso hormono, mums nereikia apie tai galvot. Mes išgyvenam, kiekvieną dieną mes tom pačiom valandom maždaug valgom. Tai yra super. Oi, labai gerai. Tada aš atsipalaiduosiu, deginsiu riebalus, auginsiu raumenis, atsistatinėsiu, gerai atrodysiu, hormonalinis balansas bus, viskas super. Tas pats ir su miegu. Kada jūs mėnesį laiko savo pasakysite, 12 valandą aš vis tą miegu ir 7, pavyzdžiui, aš keliuosi, arba 8 aš ten keliuosi, jūs organizmas pasakys, o, tai žiūrėk, nėra kažkokio tai streso, cool, mes maždaug tuo pat metu visą užmiegam, tuo pat metu maždaug einam ir pabundam, labai faina. Ir žinot, kas atsitiks? Atsitiks tai, kad jūs maždaug tuo pačiu metu jau patys panorėsit miegoti ir greičiau užmigsit, ir atsitiks toks reikas, kad jūs maždaug visada pradėsit atsibusti pats, pati, jums nereikės žadintuvo. Jūsų organizmas sakys, klausyk, tai maždaug šito metu prieš tai visada žadintuvas skambėdavo, jūsų organizmas tai jisai protingas, jūs įsivaizduojat, tai yra super, super protingas dalykas. Tai jisai sakys, a, tai maždaug visada šito metu skambėjo žadintuvas, bet tikrai man žadintuvas, 5 minutės prieš žadintuvą aš dabar galiu pabudinti organizmą. Ir smegenys sako, čink, įjungiam, on režimas, čink, jūs atmerkėt akis, let's go, pirmoji, nauja prasideda diena. Eikit miegoti ir maždaug kelkitės tuo pačiu metu, netgi savaitgalis. Tada jūsų organizmas tikrai jums atsidėkos. 8. Patarimas, kaip gerai išsimiegoti. Beje, visus šitos patarimus, kuriuos aš jums pasakoju, visus stengiuosi integruoti į savo gyvenimą ir aš pats. Dabar žiūrėkit, visada prieš miegą praveidinkit labai gerą kambarį. Kodėl? Užsistovėjęs oras, jame yra mažiau deguonies, prašiau žmogui užmigti, ypatingai vėlgi vaikams. Vaikams visą pravėdinkit kambarį, kad būtų ten šviežias oras, be bakterijų papildomai nereikalingų ir taip toliau. Jeigu buvo kažkai tai svečiai ir visa kita, pravėdinam gerai kambarius, visą būtą pravėdinam, einam miegoti. Ir svarbu, kad būtų šiek tiek šalčiau, pasistengit padaryti šiek tiek šalčiau, organizmas mėgsta tada, kada yra šiek tiek šalčiau miegoti, nes antklodė visgi yra ir taip toliau, ir stebėkit drėgmę. Mes 2019 metais, būdami dar Lietuvoje, mes įsigijom drėkintuvą. Aš supratau vieną dalyką, kad tada, kada prasideda šilumos sezonas, tada, kada radiatoriai pradeda šildyti, aš nesuprantu, man taip skauda akis, tarsi smėlio priberta, aš negaliu, pas mane jos raudonas, aš atrodo ir tiek pat prie kombo praleidžiu, kas vyksta. Ir po to aš perskaičiau, kad galimai yra labai didelė sausa, labai mažai drėgmės kambarį. Galvoju, apie ką čia? Labai paprastai, drėgmės procentaliai turi būti maždaug 60% ore. Kada prasideda šildymo sezonas, gali nusileisti maždaug iki 20%. Labai sausas oras. Dėl to ir sausėja akis, tada kosėjimas kažkoks atsiranda naktį, muisotės ir taip toliau. Drėgmė reikalinga. Kodėl, pavyzdžiui, kada jūs nuvažiuojat prie jūros, ten yra taip faina miegoti arba ten taip faina kvėpuoti. Todėl, kad drėgmė yra didelė, 80% drėgmė ir daugiau būna. Tai yra labai faina. Radiatoriai. Lietuvoje beje visada yra drėgna. Bet radiatoriai ką daro? Radiatoriai sausina orą. Nevedinam kambarį, sausinam orą, gaunam drėgmės 20%, skauda akis, peršti akis, prastai užmiegat, prastai miegat, kosėt ir visa kita, prastai yra kvepuot. Jums ir jūsų vaikams yra itin svarbi tinkama drėgmė jūsų kambaryje. 9. Patarimas. Visada, jeigu netgi telefonas yra prie jūsų, visada įjunkit, prašau, avia režimą. Airplane mode, lėktuvo režimą, tai yra išsijungia visi mobilus duomenys ir išsijungia jūsų Wi-Fi'us. Nereikia jums nakčiai prie galvos laikyti telefoną ir spinduliuotės. Beje, niekada, niekada miegant nekraukit telefono prie galvos. Jeigu, pavyzdžiui, jūs čia miegat, čia kažkokia tai yra vieta pasidėti telefoną, čia yra rozetė, rozetė įkišat, telefoną pasikraut, prie galvos nereikia, nedarykit to. Patikėkite, jūs nematot, bet iš tikrųjų vyksta reikalai. Kam jums to reikia? Nieko ne... Jūs naktį miegat, telefonas tegu būna
arba kambario gale, arba kitam kambary, tegul jisai ten kraunas ir viskas. Arba jeigu jau jisai ir guli prie jūsų, tai įsijunkit būtinai avio režimą, jums nereikia Wi-Fi'us papildomai, nereikia mobiliųjų duomenų ir taip toliau. Kol jūs miegat ir ypatingai prie jūsų galvos, okei, kai laikot kišeniai, tašiai, kupriniai kažkur telefoną, bet prie galvos, kai jūs miegat, aš prie savo galvos tokių daiktų tikrai nededu, žinokit. Ir jums nerekomenduoju. 10 patarimas, naudokite protingus, smart išmaniuosius žadintuvus. Tai yra aplikacijos, yra mokamas, yra nemokamas, ten euros mėnesį, yra netgi nemokamas. Ar aplikacijos, kurias jūs įjungiat ir jos klausos, jūs padedat telefoną, netuliesi, su avio režimu beje veikia, padedat telefoną ir jisai naktį klausosi jūsų. Mikrofonas įsijungia ir klausosi. Jeigu jūs, pavyzdžiui, muistotės, tai 7 valandą ryto, jeigu jūs reikia pažadinti, jisai žadins maždaug pusvalandžio tarpę. Gali pažadinti nuo be 15:07 iki 7:15. Jisai klausosi, jeigu, pavyzdžiui, jūs miegat ir miegat netinkamoje fazėje, jisai jūsų niekada nežadins, nes tai bus labai sunku jums pabusti. Jeigu jūs miegat lietoj fazėje, dabar esat miego, jūsų žadintuvas tą supras, jūs reiškia smuisotės ir jūsų nejudins. Jisai jūs pažadins tinkamoje miego fazėje ir tikrai jūs pajusit skirtumą per 2 dienas, per 3 dienas jūs kaip bliambo. Wow, kaip šitas žadintuvas pažadino mane tinkamu metu, nes jisai klausosi, jūs muisotės ar ne, judinat galūnės ar ne, ir žadina jūs būtent tinkamu metu. Na ir be abejo, bonusas. Bonus dalykas jūsų šiandien šitam seminarui. Niekada nespauskit snus, niekada nespauskit atidėti, ar kaip lietuviškai vadinsi šitas mygtukas. Kodėl? Todėl, kad jūs jau esat pažadinti, jūs paspaudžiat mygtuką snus, kad jisai po 5 arba po 7, po 9 minučių jūs vėl pažadins. Bet per tas minutes jūs neįkrisit į kitą miego fazę. Tai reiškia, vėl būsit toj fazėj, kur jums yra prastai atsibusti. Ir jūs paspaudžiat, atrodo užmiegat ir organizmas bam dar kartą žadinamas. Ir jūs atsibūna dar prasčiau, prastesnės nuotaikos. Ir kodėl būna 3 kartus aš spaudžiu tas snus ir niekaip aš nepabudau? Todėl, kad tai yra neteisingoj, netinkamoj fazėj, jūs buvot pažadinti ir vis bandėte kristi į kitą, jums niekaip nesigaudavo, nes labai trumpas laikas tarp to mygtuko paspaudimo ir naujo pažadinimo. Atkreipkite į dėmesį, niekada nespauskite snus mygtuko. Ką iš tikrųjų svarbu žinoti? Numeris 1. Miegoti reikia minimum 7, nu kaip minimum 7 valandas per naktį. 2. Negalima miegoti į skolą. Negalima darbo dieną miegoti 5 valandas, po to miegoti po 12 valandų, sudėti ir gauti 8 valandas per parą miego. Negali tai būti. 3. Mikromiegas. Mikromiegas tai yra toks dalykas, kada jūs neišsimiegoja, jūsų organizmas nesupranta jau, ar tai yra realybė, ar tai yra miegas. Beje, visa tai yra iš knygos Matthew Walker, Why We Sleep. Kodėl mes miegame? Mikromiegas tai yra tada, kada mes neišsimiegojom tinkamai, sistematiškai prastai miegam, neišsimiegam, neatsistatom ir mes kažką darom ir smegenys užmiega, bet mes to nesuprantam. Pavyzdžiui, mes vairuojam, neišsimiegoja, bam, keliom sekundėm mūsų organizmas tarsi nukrenta kažkur, bam, sekundė ir jūs žinot, kas gali atsitikti. Būkite labai atidūs su miegu. Miegant mažiau negu 6 valandas per parą, jūsų ištvermė sumažėja maždaug 1/3, turėkite omeny. Mažiau negu 6 valandas per parą miegat, jūsų ištvermė sumažėja 1/3, 30%, tai yra labai labai daug. Ir supraskit, kad mes negyvenam tam, kad miegot. Oi, kaip fan, aš taip noriu miegoti. Mes miegam tam, kad gyvent. Gyvent, o ne egzistuot. Na ir dar vienas pabaigai įdomus faktas. Mūsų faktas, Wyoming valstijoje, tai yra JAV, buvo padarytas štai toks eksperimentas. Visada pamokos prasidėdavo 7:45, be 15:08. Padarė eksperimentą ir daugiau negu valandą pavėlino pirmąją pamoką. Pirma pamoka prasidėdavo nuo šiol beveik 9 valandą ryto. Koksgi yra rezultatas? Pastebėjo, kad avarijų skaičius sumažėjo netgi 70%. Kaip taip atsitiko? Todėl, kad va, ta valanda, jinai yra itin svarbi. Žmogus, pavyzdžiui, miegojo visą 6 valandas arba ten 5,5 ar kiek, čia plus valandą dadėjo, jisai jau virš 6, galbūt visa 7 išmiega, bam, iš karto rezultatas. Budrumas, adekvatumas, geresnė nuotaika, atsistatymas geresnis, daugiau dėmesio keli vairuojant ir vežant į automobiliu vaikus į mokyklą, sumažėjo avarijų 70%. Susimąstykit, pagalvokit apie tai. Pačiai pabaigai noriu jums pasakyti, kad miegas yra itin svarbus. Būtinai jį atkreipkite dėmesį. Negalvokit, kad pamiegosit tada, kada ten susensit. Pamiegosit kitam gyvenime. Ne, reikia miegoti kokybiškai dabar.
Ir patikėkit, laiko jūs turit. Pastebėkit, kad prieš miegą neretai žmonės visą valandą gaišta kažkokiam nesąmonėm. Žiūri soc media, tą patį per tą patį, kažkokius tai video neaiškius, nereikalingus ir taip toliau. Vietoj to, kad geriau išsimiegot, ryte žvalesni pabusti, geresnės nuotaikos ir padaryti savo iš pradžių gyvenimą geresnį, o po to ir viso pasaulio. Ačiū, kad buvote su manimi. Jūs esat nuostabiai grupiai, Zizas Fit sveikatingumo grupė. Ačiū, kad buvote su manimi. Mano vardas yra Vadimas Zizas. Aš labai tikiuosi, kad šiandien mano pasidalinta informacija jums buvo naudinga ir kas svarbiausia, kad jūs ją pritaikysit savo gyvenime ir jūs pagerinsit savo ir savo aplinkinių, savo artimųjų žmonių gyvenimus. Su jumis buvo Vadimas Zizas. Iki kito karto. Iki.